Premjere, o kas jums buvo sunkiausia? Vat išgirdus tas diagnozę, čia aš apimu viską. Galbūt tai chemoterapija, vieniems chemoterapija, kitiems kaip tik psichologinis krūvis, pokalbis su savim. Pačiam, kas sunkiausia? Sunkiausia tai buvo, aš kaip pagalvojus, kad vaikai neužauginti. Jeigu kažkas, tai tos pirmos dienos. Bet ir šeima, tai yra svarbiausi dalykai. Ir va, dėl jų, vat kas bus, jeigu manęs nebūtų. Jūs net galvojat apie tai, ar ne? Taip. Premjere, o ką jūs savo dukrai pažadėt? Pažadas pagrindinis yra dukros, ir ne tik dukrai, aš turiu pasveikti, aš pasakiau, kad pasveiksiu ir aš pasveiksiu. Viskas garantuota. Ir alternatyvų jokių nėra.